Sveiki visi įsijungę šią Lietuvos krepšinio lygos tiesioginę transliaciją ir šį šeštadienio vakarą pasirinkę stebėti dvikovą tarp Utenos Juventus ir Kėdainio Nevėžio. Vieną iš jų praleido jis Panevėžio Lietkabelio klube pernai. Rungtyniavo Jeruzalės HPL ekipoje taip pat prieš šio vakaro oponentams Nevėžis. Juventus per mačą vidutiniškai atlieka 23 rezultatyvius perdavimus. Tuo tarpu Nevėžis vos po 3. Ignui Vaitkui. O čia pramiegojo dabar jau gynyboje Lukošius Vaitkų. Galimas jo perdavimas Matuliui. Jucikas turi jėgos pranašumą po krepčių prieš Lukošių. Artisas iš kampo galimybę pelnyti pirmosius taškus. Jie ir pasinaudoja Džemelas Artisas. Dar noriu priminti, jog šis rungtynės pristato nealkoholinis šampanas Boska. Žygimantas Kučas šauna. Taiklų tolginiai žaidėjai vos 8. Minėjo ir Marius Kiltinavičius tą solelio žaidėjų įsileimo į žaidimą trūkumą. Na, čia Vaidas Kariniauskelė, Žydrūnas Urbanas. Čia kita kova dėl kamulio, ją laimi Nevėžis Optibet, Kalaitzakis trečią kartą iš to paties taško ir toliau. Nepavyksta pataikyti, o čia atrodo du taškai su pražanga. Kaip ir minėjau, ten atletiškų penketų rungtyniavosi, bet o čia Getsas jo pataikė. Bendrai tiek vieni, tiek kiti. Vasiliauskui suteikė laisvės Juventus, už tai baudžia. Grantas Vasiliauskas rungtynių sužaidė Lietuvos krepšinio lygoje, per jas po 4 naudingumo balus rinkdavo. Čia Skučo skrydis link krepšio. Seniau turėjo Kariniauskas, tačiau parodė, jo gali būti Nevėžio Optibet lyderiu jis šiame Lietuvos krepšinio lygos sezone. 40-30 toks. Gražus, atrodytų lyg suapvalintas rezultatas po 2 kilinių. Krafordas su Kazakausku, Kupšas taip lengvai pasilenkęs. Pasiėmė kamuolį, o čia dabar jį perima. Pono Jotis Kalaitzakis ilgokai išsilaiko ore, apėjo Vytautą Šulskį. Žemėlas Artis. Jo, metimas viena ranka, taškų nėra. Kupšas aukščiausias už visus, aukščiausiai už visus. Kamuolį Kariniauskui. Pick and rollas su Ignu Lukošiu, jo dėjimas iš viršaus. Kol kas 3 iš 15 tolimų metimų yra pataikė Juventus krepšininkai, o čia 2+1. Jos pradžioje Vaidas Kariniauskas, Getso, dar vienas šūvis ir dar kartą taikliai Martynas Getsevičius. Kalaitzakis žemė oras su Ignu Lukošiumi. Ignas Vaitkus, numestas kamuolys, Džemelas Artisas smeigia tolimą metimą į Kietus ištikimiausiai struoliai raudonėjai velniai. O čia 3 taškai į Kėdainių Nevėžio Optibet krepšį. Jau minus 13 turi Nevėžis. Kalaitzakis per Jūciko iškeltą ranką, pelno 3 taškus taiklių tolimų metimų. Tokia įdomi situacija. Paspaudžia dabar dar varžovus Kėdainių Nevėžis Optibet, čia lengvai. Pavyko praeiti tą jų spaudimą. Tiksi paskutinės rungtynės sekundės. Galutinis rungtynių rezultatas yra toks, kokį jūs matote savo ekranuose. 83-76 laimi